Вася, обгыль повесть. Ай, нюхас. Здоровень. Нет, пазинау. Курки веш? Nežinau, gali pamesti iki gulbelis, realia. Na. Gulbelis. Na, gal pasim kažką užžiūrėsti iš gulbelės. Konius gerai, hieba. Uėk tu, nach. Nach. Vizda. O tai tada. A vis gerai, bahūrai. Kas gerai, kas man pačiam kaip ir neblogai, tik tai biškį galvo įsukst. Bet tai kas mašinas galų į beliuką matėt? Pana, pana. Pana. Karabankė, karabankė čia dalykas. Jisai vaikščius tą mašiną, ką daryti? Tai pasmekus, pysi. Pasmekus, pasmekus varyk, man. O tai kaip, tarsimės? Tai ateik dusi, aš tau pura šimtelės įsitvarkysi. Tai jokių pinigų, žiūrėkai, mechanikai, kiek nors apmokėti, tiek ir duosit. Tai gerai, tuoj atvažiuosiu, palauk. Tuoj bus, sustiksi prie mekus. Palauk, numerį nusifotografuosiu, palauk. Ne, varyk, niuha, tu neklausyti. Kur tu nusifotografuosi, ką? Tai telefonu nusifotografuosiu. Nu dai, diktuoju, 8-6-9, nu, sreč, dai. Niu. Tai, tai, kap, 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 jumbi ir reikalo. Nu ką, žinu, šiandien, šiandien kaip ir tyliai. Šiandien ramiai tyliai. Man tai asmenis, ką pačiam, tai pizda, yra gurags. Ką, šia kurva žaibai, na, man baisi. Iš čia vyksta, ble. Ragas, dėl ko ragas? Nu, kodė ragas? Tiesiog pizda ir, karač, nebeturu nis nei šaibų, nebeturu pūskų, na, kai. Nieko nebeturu pats asmeniškai. Na. Teks naftelę pumpuoti. Vapšie, grina, nieko nebeturu. Aš dabar, aš dabar bank turiu 99 su pistu eurus. Eik, na. Kazikį padėjo, čia. To valgyt gal nupirkti ir atsikelti. Ne, tai pohujas, kap nors. Ką nors. Sugalvos aš, ką nors, gudrus esu. Nu, žiūrėk, laikykis, Rodrygai, naveica. Davai. Ką važiuojam, tada prisnausim, kas belieka čia. Va, reik prisnausim, man tai čia baisi, reikia žibui, kažkas čia negerai. Nu, aš jau visą dieną, iki mariukus. Jasne, jasne. Opa, sugavo. Eik tu, nahu, kas čia vyks? Čia kito viešo nedavažiuosi, šnai. Du, girdė, aš pavairuosiu tavo kitą parkingą. Nu, rimti tuo pavairuosiu, tą čilą. Davai. Nėm, vadį, monai važiuoju. Zaglūškės, nusimkit, karočiui, napisa. Blėt, važiuoju kai man, na, jaučius, bet. Čia yra radarai, kur? Nėra, nėra. Tiesi, čia jau bus. Žiūrė, ne tą pačią mes nupisėm. Tuoj palaukų valdą atvažiuosiu. Ai, girdi, traukit tos kyberius, nahu, iš vaizdo. Čia tai tą patį, girdi, čia tai tą patį. Zdarova, Dima. Mes ir vėl susitikom. Labas, gerbėjai. O, pat mažiai gerbėjai turi. Supratau, bet.
tau, kur? Girdi, demonai, nuo kada tu čia gerbėjai pradėti? Ai, čia randame kažkaip. Randame. Tu mane čiešinai prie banko nepamiršk. Oi, demonai, kaip čia buvo, girdi. Bandė čiešinti, nepaėjo, tai. Šitą tai nepasakai man, demonai. Šaibu gavo viskas. Tai kuris čia laimėtojas iš mūsų? Gerai, viskas, ate. Oho, bobas. Kur Liongins, na, Liongina, bet truk. Tai kaip gyveni? Puikiai. Ar pinigų nori paskorinti? Ne, nenoriu dar paskorinti. Ką tu čia dešrelę valgai? Skanaus. Į dešainį, jo, jo, ačiū. Iš geriausias degalinės. Kurios? Ten prie vizelio, kur... Aš žinok, ginklą turi, kas? Tu su ta beisbolke nieko... Aš irgi turiu, nematai. ...nepadarysi. Ai, ble, džiuk pasislėpęs, undercover ginklas. Jo, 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 čia, ką tu galvai? Ant vaizdo čia visiems masikuos. Ką, Dima, primiksim, ne? Va, prašau. Ką sakėjai, ką džiūrėjai? Remiksas? Bet tai džiūrė, čia... Kurą man pamaininį, už mane aukštesnę, na. Užau, kur vandymą girdė? Atsitakos yra. Užauk, nes ne, tavo durnelė. Nu, man nedrasu, nedrasu, pažiūrėkint su mumžiu stovė. Prisibazarint galiu paskui. Žiūrėk, jau kaip, jau kai trenksi, nepaėsiu, kad buvo, ble. Kur Ola palikai? Nežinau. Jau jam pasakyk ūlai, kad jos jau nebereikia. Viskas laimingai. Bet. Su golfu kunus kodės. Siaubas. Čia man žaibai pysi smegenis, na, kur man reikia... Tau nebevartuot reikia, man atrodo. Nori skaudint, bet... To niekada nebus. O tai ką tu Marina? Megučia? Nieko. Kur jis įmėgojas, kiau kiaušinis dabar lečia. Ne, ne, reikės įvaryti irgi čia. Biški taip. Reik pysti tą hatelą savo ir visio. Ne, lauk, o polis. O padar vienus golfytis mėlynas. Čia golfų mitas atsidarė kažką. Jo, golfų mitas. Čia ta pati buvo, kur nuožėva, ten stovai girdi. Ne. Ne. Eta. Ką šiadaus? Numeri tokie pamoja. Eik tu numeri tai. Kas ne? Labiau pasportavęs esi. Gali gal padėti. Kai važiuoju, žinoma, aš važiuoju. Einam, čia biškai toliau visi girdi. Davai, davai. Su pizdinis, Marijan. Nu, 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 nu. Ką jis ten, aišku? Čia kuris ir bumbinai, bet... Čia medituoja, čia kuznaja, čia... Atsiprašau. Pakuosi, ką girdės su žalės pirkiai, kai čia kažką pasakyt, nu. Ne, čia pasportavė šiaip, man. Tai aš grūdinas, matai. Na, vaikytis į ežerą šakinėjau. To, žinai, jis grūdinė, nešaltų, bet šiaip tai nesportavė. Ajai, žalė. Galvo hebra, nu ir... Ne, bet tai man kas negerai. Kas jis? Kažką norės sakyt. Girdė, sakė, va, į bumbiną, į buhurėlį. Katras. O tas raudonas, sakė, va, ten kur tave, matai. Jis ten numatė, čia skamės. Einam, pašnekėsim. Dėdės iškrapštyti, kai iš bagažinis man. Žinoma, prašau. A, girdė? Nu, tai kaip dabar tarsimės, a? Pareigūnai tai neatvažiuoja. A, girdė? Tai, plaukam. Tai varam į kanalą, da. Į kanalą, tai į bumbiną, juk visi matė, va, matė visi. Nu, tai gerai, varam iki nuotės. Tai davai, analogai. Tai sumokėk ir viskas, kam čia tada benziną dėgim.
Ne, ne, varom iki nuodos, įsiaiškintam. Kokį varom? Va, nuodai, draudimus ten susipildysit, va. Susimokės, va. Taip, pildom, deklaraciją. Tai varom iki nuodos, no. Deklaraciją. Vis tiek tave kaltą pripažint. Paklausiu, ir aikštelės savininkas sakė, kad aš teisus. Alio, varom iki nuodos ir įsiaiškinam, jeigu ne, tada viskas reikia. Ir kos, tai, jeigu kas... Pildom deklaraciją ir tiek pažiūrėjom, tai koks čia man garantas, kad neišvažiuosi, bet... Nu tai varom iki... Iki... Nuodos. Kad čia įpisai mašinai nenori smakėti, pizda, eina, na, ahui. Nu tai varom. Tokią mašiną važiuoja. Tu pasižiūrėjo, kai sulanks reikti, na. Tai pizda čia tam, nu, kompaktų iš viso. Nu, nurašyti jau reikia. Mano pirma mašina, mano, bled, ir taip nesąmonės daro. Net apmaudu yra, aš prieliai. Ką tu čia išsirasi? Naudos, ko tu verki, nu tu varo. Nenori nurašyti nieko, važinės. Jisai, žmogus nenori problemą, matai tu. Kokiu problemu? Tai jeigu jis nuvažiuos į komisą, tikrai gaus problemą. Nu, ai, sure about that, nu tai galim važiuot, nu. Tai jis, kaži, jaučiu, jis išvažiuos iš kštelės į kitą pusę, nusuks ir aš iš jį pagausiu. Varom, nu. Tai šis, kad tai vieną mašiną. Nu, gali kartu man. Įvyks tai viskas, čia įvyko realiai, nelabai gali išvažiuoti iš čia. Įsitieskit porą rimtesnių ir viskas, jei jis ten kur nors akceleruos, biškai pagrasinkit ir viskas. Na jo, eismo vykis, žinot. Padėsit truputį. Na, pas mane jau, aš, nu, tikrai nieks neįs. Ką jau, nieka, nu tai pasijimk, jeigu jau čia taip jau į tą komisį retą norime. Čia mano mašina, ne šiukšlė, supratai. Kas? Šiukšlė ta tavo mašina, blėti. Tokiu čia rimtuoju, su pykčiai prasidėta. Tie pykčiai, toj butelį trauk. Toj butelį trauk ir viskas jau pykčiai. Tai praneš operaciją, kad vyktų greičiau. Nu tai praneš, kad paskubin. Bet kaip durčiau taip į nugarą į tą tavo striukę pykčiai. Taip, kiniai yra pohonio, ne padėžiai. Ne pradūrsi taip lengvai. Įsipirkęs čia tų tiepkų pigių vaidinis, tai čia šunims, šunis su tokiais vedžioj. Yra kiek pagėšęs daug pirmų. Nu tai ačka reiks, ką darom greičiau, aiškvietį. Jis tą girdė. Marienai pažiūrėjau, kad gerai buvo visuomą. Čia aš nesuprantu, čia nurašyti mano rašymas, tai mašinai. Bet taip ir urins, blėt. Čia blėt, sugebėt reikia, nu nahoj. Irgi, žinot, vyrukai, nauja mašina, pirma mašina, gaila. Gaila, aišku. Šiandien pirštas, žiūrėk, už padangas nebėgišėm prieginti. Ir seksą viską padariau toj mašinį, nu gaila tikrai yra. Ar sekso buvo mašinį? Nu, tai čia, taip buvo, čia... tik nebuvo dabar, žinokit čia. Pirma tai atsimenu. Tada tai jo, tada tai gaila, tau padavai čia. Nemelosiu. Jeigu visko mašinį buvo... Tas pirma, sėdim, nenudžiuvus, blėt, jau supysta mašinį. Nu. Demonai girdim. Sakė, visko to mašinai buvo ir sekso, visko sakė. O jau šit reikės, tai jūs, tai? Pistago, tai. Čia kaip sprat pareigūnsiai, nepadėti niekam, niekom, ne. Tai kur tie pareigūnai, kaip važiuoja man vėl butelį traukti? Tai va, vduti. Buvo. O, atsitraukit čia, ne... Kada atvažiuos? Ne, šiandien galim lės mašiną sugirdi, kad čia paskui pripašys, kad mes suspardėm, ne, aš tai slystu, žinai. O nuotraukų pasidarysim. Jo, nufotkink mane, kiečiau, kad atrodytų. Pakuokia tokia rimtesnė. Prie pazūtės, o. Tai nusifotkink jo reikia girdėti. Dar, karočia, pareigūnų skundai pysi už tokias dalykus. Arba, eikiot, kaip vyrai įvienas ar vienas. Tai čia savonas triukia, saka, pasikrėsiu, kolegas greičiau nusi. Tai pareigūnų siaučia. Negirdi bulbelės, anikė, nusifotkink ir jo numirį suvokti.
Čia rimti reikalai prasidė, reikia pažiūrėti. Jo, numeriukus ir... Tvirtau patekti, ai, nebereikia. Karoč, ne, taip, bet... Nekoks įvaizdas čia vartyti, žinai, nebablendai. Sunerimo žmogus, tik parvirtai sunerimo, kad nebeatsikelsu. Ir aš tau taip buvę girdė. Jau krisdau sunerimo, kur... Da, nespėjau, nu kris, padėkit, sakai. Pakelkit. Taip įsti jam, blizgiai viskas. Kaip, šiaip reiktų, bet taip dabar čia reikia. Aš tau savo jo numeris nusifotkinkinkin. Ką taip, numeris? Jau nusifotkinkinkin. Ne, aš jau nusifotografau, bet nespėjau čia. Oi, žiūrėj, čia tas atimpam, bet. O, tas atimpam, atai. Ką tu? Džesika. Kur Džesika? Kai kur autobusą padėjo? Atimpam, prie. Seni, kur Džesika? Nežinau, gal ten kažkuriu Jessica. Čia Jessica nėra, man atrodo. Valia, ten nu... Velka nuo to autobuso jai dar, man atrodo. Aš biškį alką papagino. Kurva, nesistumti, liukai. Kas yra? Ką, tu čia dimštonai vyksta? Aš žurnalistas, tai interviu greitą priimsiu. Tai kokia čia situacija gavus, kas čia kai važiavo? Nikujasi, bevė. Jisai viskas viename, blėt. Iš savęs interviu paimt. Kas kaltas lieka? Česka kalta. Teisės parodykit operatoriui. Tad pareigūnai atvažiavo, filmuoju viską. O operatorius tas kaip šokia čia? Lietuvos policijos pareigūnai. Išvažiavo. Pamatė kamerą ir išvažiavo. Su gerklė. Ištik, aš bahūras, ką? Smau, raudon. Smau, raudon. Ką jis ten filmuoja, žia? Palauk, bet jūs gins. Paėmė interviu jums. Va, pareigūnai atvažiavo, girdi, žiūrėk. Va, pareigūnai, žiūrėk. Nebeimtų interviu, va. Padėkit. Jo, jis. Pareigūnai, čia buvo auto avarija. Auto įvykis čia įvyko, žmogus laukia labai ilgai. Norėtų su jumis va pašnekyti. Gerai, nebuvo. Deklaracija gal. Kuris čia kvietė, pa, ateik, va. Va, ateik, žiūrėk. Išvažiavo, na. Viską nufilmavau per žinias, rytoj parodys viską. Per žinias? Į vizelį nuvažiuosiu. Tai einam, reikia įtį papizdavoti, kur yra dabar. Einu, aš čia vėl su butelį pagrasičiau, jis čia nevaidės. Net kolegas BBD ant tavęs jau. Sakyk į kamerą, kaip čia dabar vyks, ar man vėl butelį traukti. Bet. Sakyk į kamerą, sakyk. Taip tik tai nuostos taktas gaidyti. Ką tu pasakyti? Sakau, kad esi ant taktos kaip gaidys, nu, gyvūnas. Čia ne kaip įžeidinims. Nu, da, ką pasakyti. Tai kaip darom su tomu laimu čia? Tai sako, laukiam policijos, nu, iškai. Tai kvietėj tos tavo policijos ir pažiavo. Kolegos, ne? Du kartai. Einu butelį pasimt, baigsis tau visi malonai čia. Nu, bandy. Aš galvoju, jis tam pamišina, jis butelį pasidės. Apspjauk to, atsidaryk langą, apspjauk to ant kursie, ant... Girti, karabai. Viskas, peilį išsitraukti, davai, moki. Pabaigsi, davai. Aš jau šis pjaus, nepataik, seniai. Tui. Žiūrė, turiu kalašą. Tu. Tai reiks nukį, valiera. Kolos nukius drįsiu, pyderė. Koks dar valiera? Ejoj. Sveiki, draugai.
Zdravo. Zdravo. Nenori gerai žmogui padėti pinigų įsimušti. Oi, blėt, nenoriu, pati mane buvo primušę, kad uždarė į kitą blėt. Kaip nesisikmas. Ar čia daugelis tavo kažkoks? Toks toks, taip pat... Privažiavo, kad aš tau, kas sako, nori subą paklausyti, nu, sako, pizdu, paklausom, nu. Opa, bobai, ateik, bobai. Opa. O. O, ne, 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 ne. Žemų, biški, žemų. Girdi, reik čia sutvarkyti situaciją, ateik, be. Ar filmuoji, kur žurnalistas? O. Kas žurnalistas? Kiek mokėjai? Jo. A girdit, ten bandau liaškino sabūtų tarpusavį. Kosmonautas, žiūrėk. O čia tavo girdit, kur sakėjai? Vairuotojas, vairuotojas, tau čia bus vienas lavonas. Gerai. Šiaip šiaip svarbu. Tu taip pasiruošęs ir grįsi. Nevažiuokit, būkit čia, tuoj bus miręs vienas. Karas tau. Šit sako, tak palka, kokybiška paslaugos. Kokybiška? Vėl, tu jau išbandėsis? Nu, tai sakau, ką tik išbandžiau, lipau, sako, lip subą paklausysiu, lipau, brand. Geras subas. Gerai, gerai, plakat. Vairuotojas, vairuotojas, pradarykit. Ačiū, tas šonkuliai, tai gratas. Pradarykit, sako. Tu akišim, kur. Jau su to baigės reikalai, gerdė, vadovo. Karstą, padėkit vyruką išimti. Sargi ten, žinok, biški. Brede, aš kažkaip... Nelabai aš nelysiu, aš nelysiu. Tai dviesi, ištrauksiu čia, vis tiek viso netraukiu. Tu įlys, bei aš atsigulęs buvau. Jeigu liuką reiktų nešti, visiems reiktų sušokti. Ne, čia viso netraukit. Pusę ištraukit, įdėsit, paskui kišit, iš karto įstumsit. Trauk, viso, ne. Na, kam balas kūrė? Tai čia matai, tu vos nekai... Nežim, nežim, jo, padėk, padėk. Kai nėra... Padėk, padėk, tai brukai. Nešim karstą. Davai, pizdu, demonai. Bėga, bėga. Vėdė, niuchai reikia šitą vachai pagauti. Tu atvažiuosi, palauk. Nu, kai kurva negali... Eiii! Tu... What the fuck? Ne tiek mašina jau, bet jį patį, na. Ai, ja. Jisai jau karsto nebėjo. Dary, langa, langa, langa. Šiaip viską, šiaip. Traukta bunkė, kurva pareigūnai važinėjęs. Ne, ne, jis nebeturi ko prarasti už mūsų. Savo gudelę. Į mašiną supysiu ir patį nutrenkit. Ble, ble, tai karstas dar tuščias bus. Ne, tuščias. Taip, žiūrėk, vėl grįžo, vėl grįžo. No, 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 no. Kas? Kurva, nuhai pagaunam į nachą, kaidį. Arba iki nežinau. Nulis. Kuris? Vienas pas mani šokti kas nors, lyg gadau. Nu, su savo gudelę nelabai pagaunis kažkas. Ten skersa jis vos šito, va, su raudonu. Čia nežinau, žinok, seniau kartu bereiksta, kad ta palka. Pabėga visi, kas turėjo mirti. O, kuo? Tu irgi varai subą paklausti. Vyrai, ne, ne. Dėdės, užsiškinti biškį. Stumkit biškį girdė. Karaimų tautybės, pastumk biškį, susuksiu vairą. Kas blė? Pastumk biškį. Pastumk. Kur tu stumsi į kitą mašiną, kur atrodus tu biškį? Ne, ne, atbalinė, pereikit į grupį, į atbalą. Nu va, zaibis va.
stūmėm, nu. Nežu kam. Nu, davai, opa. Tai niuk, kur yra stovėkai. Stipriau, stipriau, stipriau. Okie vyrai, jo galas nulis, ei. Užteks, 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 neapstumkit, neapstum. Peisė, eik tolak, iš kitos pusės. Palysiu. Į priekį, pastumkit. Su raudonos tokį irgi padėkit. Būnams paklausim. Padėkit. Išlėpk iš mašinų. Vo, parvažiavo, o tas tas. Pasiūkite pareigūnam suba paklausyti. O, pareigūnus irgi girdė, eini. Eini suba paklausyti. O, pareigūnas čia pagalbas kiek. Pareigūnas nenori suba paklausyti. Neblogai, ką ten žinok. Čia išėjys. Labą vakarą, kur čia vyresnysis yra? O, šitas. Tu. Pareigūnas nenori suba paklausyti. Gelyčių tarp visą žino. Pakosėkit gal, kad pareigūnas. Kas sakė, kas sakė, kur? Niekas nesakė, jis niekas nekaltas. Pridenkit, pridenkit butelį. Tai mašinį bardačiuką, tai bardačiuką. Perbraukti per mašiną. Na, tai čia jis kažką jis man pagrasinai. Negrasinau, pats juk filmavai, matei. Na kaip ne. Jo, jo, jis turi įrašą, pažiūrėkit, filmavo jis. Šmalinas ir kaukė nusijėmė. Kur čia pirštis rodot? Kas ar negaliu? Kai kokį klauną rodo tave visi, jėzų. Nu, kaip čia bus, su, ką? Su sudužytų butelių, kameras žiūrėt, ar ką? Asmens eit, kaip čia? Turi kaukė nusijėmė. Ilai jis apmoka, jis pirmas į mane įvažiavo, nepalei taisyklės. Net, net tame esmė dabar. Kame esmė, kame esmė, berniuk, ša, ša, tu, ša, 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 nurim. Kai aš kalbu, tu tyli. Jisai taisyklės. Vapšė niuha praradė. Kas mane pamėtė, aš čia? Kaip čia bus, kaip bus čia? Stenė, tu man grasinai su sudaužytų buteliu. Išsprendžiam... Tai apie ką mes kalbam? Draugiškai situacijai. Ne, einam dabar policijai. Jau nebe draugiškai viskas. Pareigūnas, einam atskirai, čia mes visi pašnekėsim ir viskas. Aš pasakysiu savo versiją į savo ir tada žiūrėsim. Jo, ir tada kameras pažiūrėsim. Bus aiškiausiai viskas. Nes dabar čia visi aplinkui išnek, neįn suprasti. Arba galit mane į mašiną įsisodinti, kaip tyliai pašnekėsim ar ką, nežinau, nes čia visi išnek. Kas dar iš butelio norit? Nori prigulį girdai. Kas čia buvo? Visas. Blia, čia įvažiavo avarija kažkokia, žinai. Važiavo gulbelė, visio garnuo. Čia tiečių prisirinko. Jo, jo. Bet tu pasižiūrėk, jis sulankstė, mašinai, kai nakčia nurašinės. Čia karbankė, balikus, nakui. Ai, čia dar nieko. Čia sakė, pirmą nekaltybę buvo paimta šitai mašinai. Žinai kaip gaila dabar. Oi, blėt, vidrodėlį nuskiniu netyčia. Oi, tu. Gal nepamatė. Na. Nu, čia vis tiek pizdadai mašinai. O, niuhu, zdarova. Zdarova, barni. Ką gero? Nieko, va, žiūriu situaciją, kaip išsiklostus. Kaip kortas sukrius. Tai tu viską nufilmavai, kai viską parodysi, visi išaiškės. Viskas, nachu, jokų kalbų šitą į gaidyną ir viską skirstumės. Kur, kokie galim. Į gaidyną ir viską. Išeikit. Neatsikiškit, išeikit.
Palauk. Neverksi, liuk. Gerai, gali čia pasišalinti? Dešimt metrų. Ne, ne, aš tai Vladimiro Karočio fanas, aš tai negaliu nieko. Šitas irgi negaliu. Vapšie, žmigo. Atlevas, Jandikto. Vau, vau, prasidėjau. Jau pabėgai. Pažiūrėk, Viktorai, pažiūrėk, ką pasiėmė. Ką tu čia, kurva? Pasiėmė Viktoras laikraštį, turbūt tai šik neskaityt nemoka. Žiūrėk, čia, žiūrėk. Kaniukai vėl pridirbai. Nieko čia, blėtas. Žvengiam iš vieną čiuvelę, prikulins. Su buteliu čia bandėme. Valiat gerulis gezas, na, interviu išėjęs uragėlį įvyko. Ką darom su juo? Gaidina. Malavietkas. Gaidina, man. Kokį dar gaidina? Čia dar ir matė, va, ir tų vyrukų daug matų tas... Nieko nemačiau. Matė, kai buvo... Tas paštavės. Tas paštavės. Tas paštavės. Tas paštavės. Tas jau kuro, pažiūrėk, morgai išsikvietęs viską karstą paruošęs, sabūt tau, kad čia prasinešti. Ir kolas, mano. Suko tu lėti. Paspartavės. Ne, laužyk, striukės, aliau. Gerai, tada skirstikite šią visą. Nu, vaikystės, takiai grūdinas, tai jis tokie. Gal pareigūnai supa dar paklausyt, kurio. Kaip išsprendėt? Draugiškai, kaip supa. Davai. Jokių draugiškų nebūtų, žala. Pys dar galva ir viskas. Ateisite vas pada, parašysit pareiškimą, viskas. Tu pėsėm į galvą. Gerai, nežinau, gal galit mane dabar pavežti, nes mašina tai kaip ir nevažiuojanti beveik yra. Ir kai kur jūs davesi? Kaip pasirašyti pareiškimą? Bet visi tu pėsk į galvą, pareiškime tu. Ką čia, Marienai, niukai, davai. Kas čia tu, eik? Davai. Davai, ce. Kai čia prieintų visokių naujokų. Naujai miestas atvažiuoja čia nesąmonė. Geras dabilas. Pareigūnas bus tik aš čia šitoje situacijoje kalbis. Nežinau, kameras reikia žiūrėti ar dar kažką. Tu pažiūrėk, kas tavo veidą. Juhai, ateit čia biškeliai. Aš pasiūlau išskirtinį pasiūlymą. Žia, gal būtų čia kažkaip įmanoma papigiai gilkelį gaut? Jo, dabar, blėt, šiandien visus išmečiu, bet galiu pasim numeriuką, karo čia aš tau... Arba tu man parašyk saugus, aš papiešiu tau čia gal rytoj, kaip žino. Tai, okei, tai... Parašyk, karoč, barinas, žinos iš. Ir tau rytoj papiš. Nu, okei, okei. Kad būtų tiesa. Aš kavalkų kokį numeskidį užteks. Aš ten čia irgi tas mėga. Ačiū Dievui, ble. Taip tas su kiepka duš man nergi žiūri, kaip piklabišiai gauda jau. Pridaryk duchas. Aš šitsu. Šitsu. Atsigavęs biškį, ne? Pačiau kirpiklai. Aš tokius kaip tau, karo čia, bibi per veidą daužau. Aš sakau, ką mačiau. Ateik, iki šių bibi, iki žene pasišildysi, na. Laik, nesimui, tik iki šių birkai, iki šene pasišildyt, bet. Agresyviai. Ko tu bėgi? Pareigūnas bus. Nu? Aš šioje vietoje rodo savo špenčpelį. Tai da, nespėjau ištraukti. Jau pajautai, ble, to kas bus, kai ištrauksiu. Einam, ne. Eikit, kurva, lopai. Eik bainosi, gal. Ramiai, dušmanas. Tu supisiu čia prie prasme. Ramiai, dušmanas. Tu išmėsi vieną kablę, gulėsi be plunkę.
kvietimo negavai dar važiuok. Kur čia buvo tas jau su katapultu, blėt, lauk. Katafalka į bananą. Tu į karstą įvažiuos. Privežtų tą katafalką, išvešim tą lopą. Na, gerai, gerai. Iš karto bafūras taigi dirbasi. Tos iš karto jau pasiruošęs, veš. Apsigalvojai. Kas čia bobai purvai? Radviliškis. Va, grinai. Mano gimtinė. Juda Radviliškis. Опа. Надежды не внушает. И этот весь бардак. Меня так раз. Что ты с катафалка рчу приваря? Присяжные кончай. Базар весь не по тебе. Ну, порочим толова. Еще замягуйся. Лоуны, еще говорит, говорит. Ты его сбурялись? Да я в тайгу поехал. Ką tu pasakai? Jogos būrelės, sakau, čia. Ateik. Aiškim. Ateik, duosiu iš savo saldainį. Mainam, susigundžiau. Kokius mėgsta? Balet, vaisinius. Kokius? Vaisinius. Ai, vaisinius. Šitas, kusti mišką, viskas, karatsio draugelio, viskas važiuoja. Kur važiuojam? Tu nebijok, ateik. Ne, nori, jau. Išvežt kurvą gandonę, nakus, supisiu tą pidarę. A, girdai, cirkas išvažiavo, kol mums pasilyko. Daryk į balą, kurvą. Ateik, girdai. Perpis dabar tą kurvą. Puks nenori. Jau, štuk. Dabar gal nori. Dar žodis ir pykiu policiją. Nu, visu, einam su mumis, vyras, į parkingą. Nu, varam, į katafalką sėdam, ne? Triohala. Iškart vaikystę primenam. Aš tavo jebalą įsiminsiu, žinau. Nu, tai gerai, gerai. Aš tavo irgi. Žilą galvą pasiminsiu. Ką tu, blėt, pasakai? Žilą galvą įsiminsiu. Džumbras tave, reik, blėt, į kirpiklą nuvežką, tu bazarišna. Jau atrakinau katafalką. Katafalkų paruošta, nu ką, teks tau prigult, man atrodo. Gerai, prigult. Ką tu čia guli, mindai? Nu, valyk stoką dabar, blėt, išmingiai. Kakaja osienį v lagerijach. Стога навали. А я кричу, кричу шнырям. Пускай лежат еще недельку. Ну не сетринг, не срым, ты кого себе на ишкой ред. И начина. На приклане. Капой, чалцой, маникакла, блядь. Барни, не стовек, давай, стоюка, опа, опа, опа. Кошварус будет. Из листьев желтых и багряных. То нахуй. И снова наш второй отряд. Вообще катафалка написан. Kurą negaliu, nakui. Čia ant tam parkingę pikulai, blėt. Pizė, nupirkčiau aš tą guolį dabar, nakui. Tai nu, šiandien pasiėmė diktas. Guolį zaibys. Aš Civicą tu norėčiau visai. Nu, džumbrai. Gėlis į paršakalino. Rimas, girdė. Rima, blėt, ne džumbrinas, nu čia, nakui. Salagas. Tai tu nahui, kurva, pidara. Ai, tu tokia viena na. Išjungti mūsų. Nebėra ganė, girdė. Tu šiandien manęs nesiraupa į kelią. Aš tau sako, pagirdė. Tu davai, einam.
Opa, jau man pachodkės ir viskas. Džiumbrinas čia pasimės, kurio. Džiumbrina? Na. Prasileidėjom bazarą ir paskui jam kulogų, tai čia jau džiumbrina. Tau tai nieko nesakau. Man tai aš man sakai. Senkštą, kurva, ant kulogų, na, ant žemės paguldysiu. Atsitlėtų. Tai davai, jeigu toks čia bazariš eina, viens ant vieną, kad toks mandras pažįsim, kur bazaro laiko. Einu. Tai kažkur nuo žmonių, eik ten valgo. Einu, parkinti. Tai muškit, ar gyvė. Tai viens ant vieną, tai daug bazarinių, galim įsiaiškinti, kad čia nereiks bazarinti tada. Tai čia tu man? Čia tai, man atrodo, vieną daug atvirkštų. Kas čia prieš ką daužosi? Taigi tu čia su juos norėjai eiti, ne? Ne, tai tu daug bazarinių, bet... Aš su kažko norėjai pasidaužyti. Va, eik su barniu, va. Ateik, raudonus. Eikit jūs dviesi, nes tau prieš mane tai ir šans. Einam, pasidėsim. Aš ant jau pats raunu, jis malodės pats atsakas. Einam, nu. Kupra vieną užmėsiu viskas, bet tai kaip pirmo, gerai. Kaip sakai? Kaip pirmo, sakau. Kuo pirmo? Smūgė. Ai, kad tu nežiūrėt. Kad tu vieną jau štai... Aš bijau, bilietą girdi, bilietą aš bijau, iškrist nuo vieną. Tai o ko tu galvoji, bliet? Jeigu bazarinį, moki bazarinį, reikia ir mokėti už atsakyti už bazarą. Žiūrėk, čia bomžas mane kalbėti, palauk, noriu su to svarkyti. O, čia... Koks aš to bomžas? Pisi. Pradidena, ai, barni. Bam, na. Jis tiesiai nuosi, na. Tas kurva iš pietukų daužo, na, pohu jau. Pisi, barni. Apsleidė. Bam, na, kairė, dešinė. Gerų. Oi, pysti iš kuojas, opa. Kurva, nakui, pidrastas. Nu, jį prisibazarinai, net laikė, bl... Katafalką nuvilko. Nu jo. Va, turėtum kurva darbą. Darbą, bomžą pavadink, kurva tu. Skauda, kurva, ne? Ar dabar agresinį atleidžia? Nu, jį dabar draugiškai iki ligoninės. Oi, tu. Nu, čia damušinėjo. Ne, dabaig. Ne, dabaig, tu pas darai. Jis gyveni, neškai, į ligoninę, na, pas Zigmą. Na, aš tie neši, kurva. Dūs, na, bomžas, kurva, perkis atsiminti tavo mordą. Oi, tu kurva, guli, na, ne bazar. Žasinus perkis. Aš tie jau būčiau pysis vėl iš kojas jam. Ne, tegul gyveno, suskis, kurva. Eik, jūs neįt, šitą kojas išlaužiai. Ne, su koja lūžusiai, jisai kurva, nedašliauš pats, žinok, jam pagalvos reikia. Tai ką, žinau, nešam va prie tų, ten toli, kur stovi, gal padės jam. Aš tai nakoje, nu. Nebent. Tai, čia žinai, kaip sako, tu suspardai, tu įneš. Jo, tai žinok. Aš nenešiuosiu nieką, man, blėt, kaip ir nebereikia. Aš jau savo dalį atsinešiau, žinai. Blėt, man patys.